Sveiki. Kaip matot, žengiu sniegu. O čia sumestos meškerės į Nemuną. Ir kaip supranta, tamsa, Nemunas, atšalio orai. Tai reiškia, kad mes gaudome vėgėlę. Bet šiandien ne apie vėgėlę. Deja, bet ne. Truputį kantrybės. Pradėjau, kaip sakant, maratoną sugauk vėgėlę. Nes reikia ją kažkaip pagaut. Ir bandysim važiuoti pagaut. O dabar greičiausiai pasižiūrėsim fiderio sezono uždarymą. Ir aš jį padariau skirvytėje. Taip pat žvejyba bus naktį. Nes gavau informaciją, kad kimba naktį. Ir nuvažiavau. O kaip man sekėsi, žiūrim toliau. Ir laukiam naujų video, kaip man sekėsi Nemune sugaudyti vėgėlės. Aišku, tai, kaip suprantat, vėgėlę pagauti tai nėra lengva. Ir manau, bus gal bus keli išvažiavimai. Gal daugiau bus matyti. Tai va, žiūrim, kaip sekės man skirvytėje ir iki greito susitikimo. Tiesa, nepamirštam prenumeruoti kanalo. Dabar va, staigiai. Paspaudžiat, prenumeruoti ir žiūrit toliau. Dar turime jums puikių naujienų. Kaip matote iš filmuko, kad iš rėmėjų gavome visą kalną didžiausią prizų. Ir tie prizai bus atiduoti jums. Šitą pilną video galite pasižiūrėti mūsų Facebook paskyroje. Paliksiu nuorodą aprašyme. Kaip tuos prizus jūs gausite, sekite mūsų Facebook paskyrą, naujienas ir greitai nuo gruodžio 1 sužinosite, kaip galėsite laimėti dalį prizų iš visų prizų kalno. Sveiki, žvėjai. Nu ką, aš prie skirvytės. Atvažiavau ant nakties. Pažiūrėsim, kaip kas čia gausis. Žinios tokios, kad naktį kimba. Visi filmuoja, deda. Sakau, ir aš atvarysiu pabandyti. Tai va, ruošiuos dabar antrą meškerę. Turiu likibino. Tai žodžiu, turiu užsimetęs vieną. Be jauko, be nieko, tiesiog kol susiruošiu antrą meškerę, kol subrinks jaukai, tai užsimečiau be nieko, šeriklą, kablys ir sliekai. Pirmais mačiau judino galūnę. Tai va, tikslas pagauti karšį, o kai bus matysim, panaktinėsim, nežinau gal. Iki pirmos kokios nakties gal. Matysim kaip, jeigu normą sugaudom, važiuoju namo. Nėra čia ko sėdėt per naktį. Tai va, žiojuosiu su dviem kotais. Vienas kotas bus klipsuotas su jauku. Su kitu kotu mėtysim tiesiog švinas ar šeriklą.
ir mesiu kiek eina. Matysim, kaip kas sudirbs. Nesu taip gaudęs dar. Kas rudenį patinka, kad nebėra jokių vabalų, mašalų ir panašiai. Atvykau dar šviesoje, bet čia sėdėjo porelė, vyriškis, žodžiu, užleido man vietą. Ir kol susirašiau su temu. Tai va. Žvejų daug, visa pilna betonkė, aš čia važiavau į galą. Nenorėjau sėdėti visai tam vadinamam kolchoze. Kažkaip ta ramybė man labiau patinka. O ar pagausiu daug ar mažai, čia nėra skirtumų. Svarbu gerai praleisti laiką gamtoj. Dar pasidžiaugti šiltų orų, kuris jau pagal orų prognozes turėtų atšalti. Bet šiandien tai žiauri šilta, jeigu tokia naktis bus, tai mielu malonu sėdėt. Tai va, valandų yra 5 liktai. Turėtų būti. Nežinau, palankstė tą galūnę. Ir viskas, gal susiruošiu aš tada. Pilnai sistema. Antrą meškerę. Pirma žuvis. Truputį matylius gal dėl kvapo. Kablį irgi dedu. Sliekus mišlinius. Aišku, tai nenamie rinkti. Pirktiniai. Tik su dzikais nelabai kaip. Žiūriu, kad pasikukonavo. Bet. O vieną ant kablio randu. Thank you.
Ką, draugai, turim pirmą karšį. Ir būtent ant tos, kur pradėjau šerti. Tai va. O tolimas metimas į dangų. Tyli. Karšis nedidelis. Bet pradžia yra jau. Va. Pirmas karšiukas. Bam. Ir esmė tame, kad pradėta šerti taškas ir jisai suveikė. Kas penkios, gal ne visai kas penkios, kas šešios, septynios minutės permetimai. Dar pasikartosiu, kad sėdžiu antros betonkės skirvytės pačiam gale, kur čia jau tarp medžių miškeliai, kur toksai pležiukas yra. Žodžiu, toli mes neapsimok, nes tai tik žolių neš. Žodžiu, pasidėjau antrą meškerę. Ai, su dviem mane biškį nervino gaudyt. Makalinė, čia tą trauk, tą mes tą trauk. Žodžiu. Yra gražuolis. Nu. Ir užteks man šiandien vienos miškeris tikrai. Šitas pardusi. Kur taip lėki? Tiesa, jaukas. Jaukas. Nevardi. Įdėsiu nuotrauką. Kokį būtent naudojau, nepakeliu. Nepakeliu. Tai šį kartą pabandžiau susimaišyti. Riešutą. Kažkaip pagalvojau. Galbūt, žinau, jis čia nedidelis, bet jau aršus, tai sumaišyti riešutą. Ir ką sumaišiau su su daug slyvos sirupu. Pasmevardė yra slyvos sirupas.
ir riešutas su slyva. Keista kombinacija. Bet nu va, šį kartą didelesnis jau. Jau. Bet kovingas. Viršutinė lūpa. Cakt. Jau kovingesnis šitas. Nu jis nėra didelis. Bet davė tikrai smūgių. Kotas gražiai perduoda smūgelius. Va, jau smagu. Nu, naktis tikrai šilta. Pasiėmiau žeminę aprangą, bet jos tikrai, manau, neprireiks. Taip, mes čia turim. Dabar yra po 7:11. Tai taip galvoju, jeigu normą sugaunu, tai čia būtų apie 5 karšiai. Būtų galima važiuoti namo, bet matysim. Jeigu gerai kibs, gal dar pagaudysiu, paleidinėsiu, kad iš graipšto neįminėti. Taip. Nu, pasiruoškim permetimui. Va taip. Geras daiktas yra skuduriukas. Tai va, pas manęs, kaip matėt, yra rankom plaut indelis. Žiauriai geras dalykas, aišku, kai ne minusas. Bet nusiplauni pirštus, niekas neišsipurvina, niekotas. Švariai, gražiai gaudai. Ir aišku, skuduriukas. Po kelių kartų naudojama jau visai pasmirsta, bet išsipurvina. Bet va, šiemet naudoju Mivardi rankšluostuką. Jis iš tikrųjų taip purvo nesulaiko savy. Jeigu ten kažko ištepi, supurvinė, tai labai lengvai viskas nusipurto, nukrent. Šiaip labai iš to esu patenkintas, jau kiek naudojau. Tai šitas rankšluostukas labai labai patiko. Jau atenka už kaleną. Jaučiu kibimas kaimynam. Va, koks masteliukas. Рикла. Tai ko laukiam kibimo, žiūrėkit, yra toksai mygtukas. Čia prenumeruoti. Tai kol laukiam kibimo, galit paspausti už prenumeruotą. Ir kaip matė, dar šalia jo yra varpelis. Tai jeigu norit, kad kai įdedam video, kad iš karto gautumėt žinutę, tai dar tą varpelį paspauskit. Ten yra keli pasirinkimai, kokius norit video, kad jums išmestų, ar kiekvieną.
ar filtruotai. Tai va, dabar vat, paimam ir paspaudžiam. Dabar. Kol laukiam kibimo, sekančio karšio. Tai jeigu žiūri ir neprenumeruoji, nu, nesunku spustelti. Taip motyvuosit mus daugiau kurti, daryti. Ir dar noriu padėkoti, kad žiūrit video. Tikrai žiūrimumas yra labai geras. Mes esam patenkinti. Labai džiaugiamės, kad mūsų kūryba jums patinka. Truputį nejauku čia sėdyt miške. Čia šone girdėjo šernų būrys. Žviegė kriukseno. Tai nuėjau, užkūriau mašiną, jungiau šviesas. Lyg tai pasibaidė. Baisu čia, kad neparpultų. Kaip pareis čia. Su visą platformą nuneš. Bet lyg tai pabaidžiau. Nepakirsti, tai negerai. Gaudau šiandien su Mivardi Genesio iki 90 gramų. Kaip tik šeryklai yra 9 gramų. O tas 3,90 iki 9 šeriklą, tai kažkur sveria 100 gramų su jauku, gal daugiau, nežinau, su gyvais. Po truputį atsiranda tokia vėsuma. Tai jau mano plikė jaučia. Reikės turbūt eit kepurę pasimt. O, draugai. O. Čia, man atrodo, turim rimtą. Nors šiandien jie visi, kad ir mažiukai daugas. Daužusi. Žais man kamerą. Pasukti. Meškerė, kaip matosi turiu, kai duoda. Čia jau gražus. Čia jau karšis. Karšis.
Čia va, žinu, kas čia per žuvis. Pagalau. Trispyglė dyglė, man atrodo. Parašykit komentarus, ar neklystu. Gerai, užteks. Čia tai išmerikė, o čia tai karšis, o čia tai karšis, nu, pakelk savo, papasakau ką nors, nu, o čia tai jau, jo. Ką vėl turim? Šį kartą mažesnis, matau. Didukas. Kas jau vėsų man. Nu ką, man išsikrovė akumuliatorius. Nelabai supratau, kas jiem atsitiko. Matyt, pabaiga atėjo ir išsikrovė. Tai dabar bus filmo dar sunkiau. Va, pasidariau. Radau apšvietimą dar vieną. Tai va. Į galūnę nukreipiau. Švistuką tingiu dėtis. Tai jeigu tas išsikraus, tada švistuką dėsiu. Dabar kulvirs laikas kibimo nėra. Turėsiu kaimyną va tenais. Atvažiavau. Ir turim šiandien gražų mėnulį. Va. Ir va. Drėgime turim krentančią vokai. Normaliai pafilmuot neina. O mėnulis šviečia. Mano daiktai buvo šlapi jau. O kaip atrodo apšviesta. Na, kaip sakant, ir kaip ir. Šiaip per mažai krovimo šiandien. Pajungiau krauto akumuliatorių, bet matyt per mažai buvo. Nu nieko. O ten toj pusėj šerno įduodas. Dabar truputį gan ilgokai laukiu kibimo. Bet tikiuosi turėsim, ne važiu ilgu. Ir jau čia reikės dabar permest. Taigi, sorry už nekokybišką vaizdą, bet dėjau kažkaip reikės suktis.
turim. Ką pagaliau turiu. Karši. Vaizdas nekoks per kamerą, bet labai rūką neša. Karšis nevidelis. Va, visai sumažėjo, išmirė. Toliau dedu matylių. Matyliaus jau paskutinį dėžutę. Kasteris dzikai. Ir sliekai.
Oi. Kas tris kai traiškus, tai. Nu, tokia kūšė. Šeriklą nedidelį. Kaip gaila, kad ta akumuliatorius išsikrovė man. Nu, bet taip, neaišku, kiek čia tos kokybės vaizdo bus. Vis kažkas tai turi. Ai, dar sietas suplyšo man vėl. Nu, su sietais tai turi, nežinau, kažkokį tai kaip užburta. Valiniai tie sietai. Reikės pasimt. Turiu, va dabar užsidėjau labai didelę galvą, bet su ja bais nepatogu šitokius karčius traukti. Ten karpiam turiu pasiėmęs. Bet va, tik pasiimu valinę galvą. Porą žvejybų, kurio čia jinai suskilėjo. Okei. Nu ką, žvejoju toliau. Šitų valandų yra 11. Tai pagavau karšių nemažai. Jau kaip ir paleidinėjau karšius. Nes jie tikrai jau norma yra. Ir manau, neužilgu jau baiginėsiu žvejybą, tai gal dar vieną ištraukiu ir užsidarau žvejybą. Tai va, čia tokie reikalai. O taip, tai čia tokia ta žvejyba. Nieko per daug sukt galvos nereikia, didi mišlinių. O, kibimo lik trijų. Mišlinis liekų. Aš dar pakarpau. Kaip ir pirmais, viską tą patį. Matylius, sliekas. Pakarpau ir šeriklą. Vis kažkas klibina. Taip kaip šviečia lempa, nelabai matau viršūnės, bet jeigu atsuku, jau tada kamera labai gauna šviesos. O taip iš jūs nieko nesimato. Na, žodžiu, smagiai. Iš tikrųjų smagiai šiandien ta žvejyba. Tikslas pasiektas, karšių pagavau. Važiuosiu patenkintas namo. Kaip ir viską papasakojau. Viską, ką naudojau, padarysiu sąrašiuką, į aprašymą sudėsiu.
visus įrankius, jaukus, kabliukus, kotą kokį naudojau, viską surašysiu. Kam įdomu, galėsit pasižiūrėti, gal kažkas kažko norėsit įsigyti ar kažką. Dar be to nepamirškit mūsų kodo FS10, laikyt tą kol parduotuvėj. Taip pat nuorodą paliksiu, galite apsipirkti pigiau. Nu, paskutinį karšį sulaukti ir važiuosiu namo. Užtenka čia jau sėdėti. Pagaliau pasikirtau karšį ir su juo baigsim žvejybą. Čia, manau, iki ryto galėtume traukti juos. Kas iš to? Kas iš to? Nedidelis karšiukas. Gražuolis. Šitą iš karto paleisiu. Uždaromas. Uždaromasis. Nu ką, draugai, viskas, žvejybos kirvytėje naktį baigta, pradedu tvarkytis, pažiūrim kas sietė, paleidžiam žuvį ir važiuojam namo.
Nu va, žuvis paleista. Vieną pasiėmiau namo. Kitą visą paleidom. Va, koks mėnulis. Ką, tvarkomis daiktus. Viską į mašiną ir varysim. Tai va, draugai, prenumeruojam kanalą, laiką, komentuojam ir turbūt greitai vėl susimatysim.